Sveiki, bičiuliai. Šiandien truputį kitoks reportažas. Pagalvojau, aš nenoriu likti abejingas. Ir noriu šitą žinutę pasidalinti su jumis, nes žinau, kad turiu auditoriją ir galiu šnekėti garsiai ir galiu būti išgirstas. Ir dabar šiandien apie ką aš papasakosiu ir kas vyko vakar, sausio 10 dieną, manau, buvo neteisėtai. Ir aš noriu su jumis tuo pasidalinti, nežinau, gal jau kas nors žino, kas nežino, bet vakar, sausio 10 dieną, Kristupas Petraitis pasidalino video medžiagą, kaip yra atiminėjamos lūšys. Sigitas Petraitis, ūkininkas, verslininkas, jau daugiau negu 10 metų yra sukūręs prieglobstį lūšims. Yra įrengęs gardus, teritoriją ir jas ten augina. Ir vakar iš jo buvo surinktos, atimtos 7 lūšys. Visos lūšys, kiek jos tenais, kiek jų buvo tame garde. Tai gal pirmą prieš mano detalesnį pasakojimą pažiūrėkite šį video. O ką jūs čia darot? Savininko nėra. Gyvūnas sužalotas. Norėčiau kažkokį tai gal komentarą sulaukti, ką čia veikiat? Ar užtenka jums profesionalumo tai daryti, kad sugebate gaudydami gyvūną ant tiek sužaloti, kad turbūt gyvūnas galinę kojytę praras. Turbūt nelabai netgi turite ką ir pasakyti, kiek aš suprantu. Jūs suprantat, kad jūs negalite veidų filmuoti, žmonių atsiklausti? Ar jūs suprantat? Jūs be savininko leidimo įėjote į... Jūs tik taip kaip sugebat komentarą pasakyti? Jo. Kaip taip gavosi, kad... Kokie jūs specialistai, kad nulūžusi koja? Vietoje vykdoma operacija. Prašau nutraukti mūsų veidų filmavimą. Vyksta operacija vietoj. Nu, sanitarinės sąlygos, kaip matot patys. Turbūt mes... O kodėl jūs piktai reaguojate? Dėl to, kad jūs filmuojat mano veidą. Nebefilmuoju. Jūs prašom išrinkti. Jei mano veidas pasirodys internete, galės užkišuoti savo. Jo. Vaikinai, aš tikrai jūsų labai prašau, bet prasme pačių procedūrų tikrai netrukdykite. Mes jai netrukdom. Ne, tai... Gerai, mes stebėm iš šonų. Gerai. Mes stebėsim iš šonų. Mes tikrai nenusiteikę esam trukdyti, mes tiesiog stebime, kaip viskas vyksta, nes vis dėl to tai yra mūsų turtas. Buvęs turtas, ar dar visi esam, aš čia nelabai suprasiu. Vargšėlis gyvūnas, vat. Gaila, rankos dreba, sunku čia nufilmuoti. Klausosi, būtų mūklę nėrai, prašom tylos. Jūs ateinat, neturėdami jokių žinių, jūs patys keliat grėsmę savo gyvūnam. Jie yra užmigdyti ir čia turi būti visiška tyla. Prašom nefilmuoti mano veido. Aš už tvaros stoviu, čia vis prie manęs prieš. Iš visą atstumą laikykit. Taip pat vykstama vykdoma operacija, nes... Čia tylos reikia, kai bažnyčiai pasirodo jau laikytis. Nes tokia pikta ponė. Čia negalima net kalbėti, nieko daryti.
Tai video aiškiai matosi, kad šiandien dalyvauja ir gamtosauga, ir žmonės iš GATO. Tai kas nežino GATO, GATO yra nevyriausybinė gyvūnų apsaugos ir teisių organizacija. Ir taip pat jie nurodo straipsnėje, taip pat ir poste Facebook'e, kad su jais buvo dalyvaujama italų veterinarų ir taip pat policija. Iš GATO, kas yra aišku, ką jie skelbėsi Facebook'e, ką jie pasidalino vakar ir taip pat šiandieną, kad jie gavo prašymą iš gamtosaugos, kuri jau nuo vasaros pabaigos, nuo rudens tyrė Sigito Petraičio situaciją su auginamais gyvūnais, nes jisai augina ne tik lūšis, bet turi taip pat daugiau gyvūnų, kad sąlygos nėra tinkamos ir paprašė GATO, kad GATO surastų naujus namus lūšims. Pagal juos GATO tvirtina, kad Petraičio buvo siunčiami laiškai dėl netinkamų veterinarinių sąlygų lūšims ir panašiai. Tačiau Kristupas Petraitis aiškiai pasidalina apie Sigito Petraičio leidimus laikyti šiuos gyvūnus. Čianais nėra labai aiškiai matoma, pasistengusi žiūrėti, kad 2013 metais, kovo 12 dieną, yra išduotas leidimas ūkininkui Sigitui Petraičiui sodų gatvėje 3, leidimas laikyti nelaisvėje laukinius gyvūnus. Taip, kad vėl čianais susikerta irgi situacija ir nėra aišku, ar tikrai jie siunti, ar tikrai čia yra taip viskas skaidru. Nes kai atsiranda labai daug klausimų GATO Facebook'e, parodykite tuos siuntimus, parodykite suderinimus, nes visų pirma, jie turėjo išimti orderį, kad jie galėtų įeiti į jo teritoriją. Bet jie atėjo į gardai teritoriją be visiško sutikimo ir pradėjo gaudyti lūšis, sugaudė 6 lūšis. Viena iš jų kaip pagavo lūžo koją ir būtent va šitą etapą, šitą vaizdą jūs matėte vaizdo įrašuose. Tačiau dar vienas įdomus momentas, ką pasidalina GATO, tai yra lūšis. Panašu, kad primigusi ir jie traktuoja, kad jinai buvo neprižiūrėta ir jai bandė suteikti pagalbą, ją taip pat išvežė, visas lūšis išvežė, bet finale jinai mirė. Tai irgi toksai labai kiek slidu, kiek tai yra skaidru ir taip pat lūšis galėjo atrodyti tiesiog gavusi dozę migdomųjų ir bemiegant ją taip nufotografuoti. Ir visa ta, dėl ko aš ją taip lenkiu, kad šitos visos 7, bet viena oficialiai mirusi, tai 6 lūšis, iškeliavo ne kažkur Lietuvoje, į kitą teritoriją, į kitas patalpas, į kitą gardą, pas veterinaros, į priežiūrą ir panašiai. Bet jos iškeliavo į Belgiją. Jos iškeliavo į Belgiją pas specialistus, pas veterinarus, globai, tol, kol bus, nežinau, prižiūrėtos, atgautos, atgaivintos. Taip, nežinau, jie bando tą traktuoti, nes jie teigia, kad Lietuvoje nėra sąlygų, nėra vietų, kur galima būtų lūšis laikyti ir net neužsikalbama apie jų paleidimą į laisvę. Bet Kristupas Petraitis atsakė būtent į šitą komentarą ir pridėjo video įrašą, kur 2015 metais lūšis yra paleidžiama į laisvę. Į naujuosius namus Kazlų Rūdos girioje dėžėje keliaujanti Feniksė gegužę atšventė pirmąjį gimtadienį. Jos globėjai zoologijos sodo darbuotojai sako, kad vos gimusi, lūšelė išsiskyrė iš kitų, todėl nuspręsti rengti ją gyventi laisvėje. Kurį laiką Feniksė praleido adaptacinėme aptvare Telšių Urėdijos Žvėrinčiuje. Ten mokėsi susigauti gyvo maisto. Mes manom, kad jai bus gerai, nes pagal jos charakterį, nes žinot, gimsta jaunikliai. Ir matai, kiti nori bendrauti su žmogum, ji tokia buvo gudri, rimta ir sakėm, kad jai turbūt tikrai bus gerai. Pirmuosius žingsnius girioje žengianti Feniksė neskuba slėptis nuo ją palydėti susirinkusių žmonių. Tik kurį laiką smalsiai apsidairiusi nubėga į tankumą. Pasak specialistų, Feniksės, kaip ir kitų laisvėje gyvenančių lūšių žmonės, neturėtų sutikti. Šie plėšrūnai žmonių draugijos šalinasi ir pasirodo dažniausiai pavojaus ar bėdos prispirti. Buvo čia atvejis, kai buvo sužeista, tai ten į kaimą buvo atėjus, nes nepajėgė medžiot miškėje, kaime medžiot pradėjo vištas, tai
gal tiek susidūręs vienas žmogus, tai skambino, kad einu, sako, didelį, kad tai urzgė. Ką daryt, sakau, apie kitratų. Nu, tai pavojaus, tai tikrai niekam nesukėlė. Zoologijos sodas jau kelerius metus dalyvauja nykstančių rūšių, balinių vėžlių, didžiųjų apuokų ir lūšių gausinimo Lietuvoje projektuose. Į laisvę iš viso išleido 19 lūšių. Paskutinių skaičiavimų duomenėmis laisvėje iš viso gyvena apie 100 lūšių. Praeitie paprastosios lūšys buvo paplitusios beveik visoje Europoje, išskyrus Siberijos pusėsalį. Tačiau 20-ojo amžiaus viduryje vakarinėje ir vidurinėje Europos dalyje išnyko, siekiant atkurti populiaciją, pradėta jas veisti ir išleisti atgal į gamtą. Ir tada klausimas kyla, kodėl į Belgiją? Kodėl taip toli? Mes čia atrodo kaip ir turime sąlygas ir šito reportažo puikiai tas matosi. Ir pasidomėjus, kiek pavyzdžiui kainuoja lūšis. Pasirodo, lūšis kainuoja nuo 1,5 to 30 tūkstančių dolerių už vienetą. Jaunesni kainuoja iki 5 tūkstančių dolerių. Suaugęs brandus, sveikas, nežinau, patelio ar patinas kainuoja 20-30 tūkstančių dolerių. Ir kai visa šita situacija sukasi apie tai, kad labai staigiai šiandien jau buvo išgabenta, jau šiuo metu jos yra Belgijoje. Taip pat šiandien ir įkrito straipsnis Kauno dienoje apie tą pačią visą situaciją, kad ūkininkas Sigitas Petraitis nesuteikė sąlygų ir kankino gyvūnus, nors iš gardo apžvalgos. Panašu, kad sąlygos turbūt geresnės negu daugelio zoologijos soduose. Ir taip pat svarbi informacija, kuri mano manimu nesutampa. Pagal gato lūšis pasiekė Belgiją, bet čia mūsų skausmui lūšis, kurią savininkas paliko be veterinarinės priežiūros, neišgyveno. Na čia, procedūros, išgabenimas, panašiai. Ką pasidalina belgai? Belgai pasidalina, kad jie net jau išleido ir reportažą, bet prieš 16 valandų 7 lūšys out of the Lithuania. Visi gyvūnai buvo konfiskuoti iš privataus asmens. Viena iš lūšių turėjo sulaužytą koją ir buvo staigiai patikrinta. Rytoj bus sudėtingo operacija. Nors gato tvirtino, kad tai nėra stiprus lūžis. Ir galim pažiūrėti reportažą. Het Natuurhulpcentrum in Oudsbergen heeft er weer enkele opvallende gasten bij. Het team van Siljansen vangt 7 linkse, 2 slangen en 2 kaimannen uit Litouwen op. De 7 linkse werden door mensen in hun hok in hun tuin gehouden en dat is natuurlijk illegaal. Omdat er in Litouwen en de buurlanden geen opvang voorzien kon worden, werd het Natuurhulpcentrum opgetrommeld, dat in het verleden ook al verwaarloosde beren uit Litouwen opgevangen heeft. De ene links verlaat de reiskooi al wat onstuimiger dan de andere. Maar uiteindelijk verloopt de verhuis naar hun nieuwe thuis hier in Oudsbergen vlot na een lange rit uit Litouwen. De dieren werden gehouden door een particulier, dus dat mag niet. Die zouden in beslag genomen worden, maar er was nergens opvang voor. In Litouwen is geen opvangcentrum. Dan zijn ze gaan zoeken, want ze kenden ons van een aantal jaar geleden en hebben daar beren weggehaald. En zo zijn er contacten gekomen. Er konden er naast 7 linksen ook nog 2 slangen en 2 kaimannen gered worden. De reptielen zijn in goede gezondheid, 2 linksen hebben kwaaltjes en worden onderzocht. Ja, we gaan nu kijken wat er juist aan de hand is, of het strak is, of een breuk is. Ja,
verrassing. Ondertussen hebben de vijf andere minksen het naar hun zin en zitten ze knus samen in hun nieuwe verblijf. De dieren lijken op katten, maar zijn zeker niet geschikt als huisdier. Ze zijn niet levensgevaarlijk, maar het zijn toch wel dieren die flink kunnen uithalen. Die gaan geen mensen aanvallen, maar om er zo bij in de kooi te gaan, dat is toch niet aan te raden. Ondertussen werd vorig jaar ook officieel de eerste wilde links in België in de Ardennen gespot. Maar Siljansen verzekert iedereen dat er voor deze dieren die door mensen grootgebracht zijn, een nieuwe thuis in het dierentuin gezocht zal worden. Ik weet wat de roddeltongen allemaal gaan beweren, dat na de wolf dat Sil nu ook nog gaat links uitzetten. Maar ja, mensen kunnen vertellen wat ze willen. Maar ja, wij zetten dit soort dieren absoluut niet uit. We zouden het ook niet kunnen, want die zijn allemaal geregistreerd. Die hebben een chip in. Dus zo simpel is het niet om dieren uit te zetten. En het zou ook onverantwoord zijn, want dit soort dieren zijn absoluut niet geschikt om hier in de natuur te leven. Na ir po straipsnių, po reportažų, ką rašo, kad pasipildė naujų svečių jų pagalbos centras. Sil Johnson's komanda pasiekė 7 lūšys, 2 gyvatės ir 2 komans from Lithuania. 7 lūšys buvo laikomas garde ir lauke žmogaus, kuris tą žinoma darė nelegaliai. Tačiau tiek čia rašoma apie sveikas lūšis, tiek iš video reportažo matoma, kad eina kalba tik tais apie tą lūšį, kurią yra sulaužyta. Nei jie Facebook'e pasidalina apie tą patikrintą ir nugaišusią lūšį. Kalba sukasi tik apie tą, kuriai lūžė, broken leg. Tai man čionais irgi prasilenkė informacija, kur visgi gato atvirtina, kad būtent Belgijoje buvo neišgyventa lūšies ir po veterinarų patikrinimo. Bet įdomiausias momentas apie šitą visą istoriją, nes žinau, kad čia yra labai iš dalies šito istorijos žmonių susiskaldimas. Vieni už ūkininką, kiti už gamtosaugą ir neaišku, kuris yra teisus, kuris yra tas, kuri yra ta blogoji pusė. Aš irgi dar neteisiu, bet tiesiog taip, kaip visa situacija susidėliojusi ir taip, kaip viskas vyksta internetiniai erdvėjai, panašu, kad gato net nešneka apie gyvūnų susigražinimą. Nes jeigu kalba eina apie suteikimą pagalbą Belgijoje ir tų gyvūnų atstatymą, bet visiškai nėra kalbos užsimenama, kada tie gyvūnai grįž, ar tie gyvūnai liks tenais. Tai man peršasi mintis, kad tiesiog pamatė palankę situaciją, gyvūnai sveiki, 7 vienetai, ir gyvūnai tiesiog buvo paimti parduoti, o tą paėmimą galima traktuoti kaip tik nori. Taip kad man šitoj situacijoje, šitoj visoj 2 parų įvykiuose, man atrodo, stinga žymiai skaidrumų iš gamtosaugos ir iš gato. Nes jie nepateikė jokių raštiškų faktų visuomeniai, nes kol kas tai yra pilstoma iš tuščiai keura ir tos nuotraukos, taip pat Sigitas Petraitis yra kaltinamas iš gamtosaugos pusės, kad jisai nelegaliai augina, nors turi leidimą, ir pardavinėja lūšis. Laukinių gyvūnų laikymo tikslas, eksponavimas, veisimas ir panašiai. Toliau pratęsime veisimas, eksponavimas ir prekyba, bei prasideda papildomos sąlygos. Tai vadinasi, pagal 2013 metus jisai turi leidimą pardavinėti lūšis, jeigu viskas yra oficialiai. Tai vėlgi, manau, čia yra tokie irgi sunku įvertinti, kieno yra pikti tie kėslai, ketinimai, nes mes iš dalies šitoj situacijoje negalim sakyti, kad visi šitie bendrininkai yra korumpuoti, kas liečia policiją, gamtosaugą ir gato. Mes negalim to teikti, bet kažkokios institucijos pasitelkusios, tarkim, biurokratija, jos gali lengvai pripaišyti, kad šitas gardas yra netinkamas, veterinarinių sąlygų nėra ir pagal tą dokumentą gali paprašyti tiesiog
kaip pagalbos policijos, kad paėmimo, atėmimo šitų gyvūnų. Tai šiuo atžvilgiu policija tiesiog dirba savo darbą, o kažkas iš gyvūnų pasipelno. Tik klausimas kas, ar Sigitas Petraitis, ar aplinkos apsaugos departamentas. Pagal tai dabar, kas vyksta socialinė dvėje, panašu, kad Sigitas Petraitis planuoja paduoti teismą gamtos apsaugos departamentą ir galinėtis tenais dėl savo lūšių augintų 10 metų, kurios iškeliavo į Belgiją gyvūnų centrą su visiška nežinomybė. Tai ko tikiuosi iš tos visos situacijos, tai skaidrumo ir tikiuosi gal iš abiejų pusių, tiek iš Petraičių, tiek iš gamtos apsaugos departamento, kad nu, jie pasidalins su dabar didelė bendruomenė, kuri yra nežinomybė, kuri pusė yra teisi, pasidalins informaciją ir po truputį išaiškės tą tiesą, kasgi visgi yra tie kaltininkai ir dėl ko Lūšis turėjo išvykti iš Lietuvos. Nes tas faktorius, kad Lietuvoje nėra sąlygų, na tikrai jisai neįtikina. Tai ačiū, kad išklausėte. Tiesiog norėjau labai pasidalinti šitą istoriją, nes apskritai Lūšis yra nu, vienas iš labiausiai išnykstančių rūšių Lietuvoje ir jų yra vos ten kelias dešimtis ir man labai artima yra šita tema širdžiai ir nu negalėjau aš praleisti ir turėjau išsakyti savo nuomonę. Tikiuosi išgirsti jūsų nuomonę ir susimatysime ir to. Iki bičiuliai.